Taigi 1/4 lieka čia, bet Seif Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse, kurias pristato Depo, tikrai prastą kėlinį sužaidė Pieno žvaigždės, jį pralaimėjo 21, ne 19, o 13-21. Geriausias trečio kėlinio žaidėjas yra Mindaugas Girdžiūnas, kaip tik ir planavau sakyti, kad reikia geresnės gynybos visų pirma prieš Mindaugą Girdžiūną, jo tritaškiai, jo prasiveržimai, jo žaidimas 1-prieš-1. Jo tas splitinimas gynybos, prasiveržimas tarp dviejų oponentų tikrai daug problemų pridarė Pieno žvaigždėms. Dar kartą Girdžiūnas. Malmanis stato užtvarą, Girdžiūnas atgal, Deividas Gailius. Ir toliau lieka su tuo mobiliu penketu Neptūnas su 4 pozicijoje žaidžiančiu Deividu Gailiumi. Netaiklus metimas ir Matas Vaitkus. Gerai sužaidė, kelia ranką į viršų, nes sako, kad tai yra pražanga, bet iš tikrųjų Matas Vaitkus sužaidė koją. Čia net pražangos sugebėjo negauti Matas Vaitkus. Puikus jo darbas gynyboje. Taigi Vaitkus, Girdžiūnas, Gailius, Jogėla ir Malmanis ir toliau yra šiame penkete. Kalbant apie Pieno žvaigždės, Gilonas, Kovaliovas, Vaitkus žaidžia Šaulys ir rungtyniauja taip pat Martynas Pocevičius. Gilonas. Į dešinę pusę veržiasi Gilonas, meta nuo lentos, nepataiko, bet Pocevičius niekas jo neditvėrė. Paskui Giloną nuėjo varžovai, tad labai daug erdvės turėjo krepšininkas ir pasinaudojo jie Pocevičius. Mažindamas atsilikimą iki 12 taškų, Malmanis šokdėno Pocevičių, na labai gražiai sužaista čia. Bet metimo pritrūko taiklaus. Vaitkus išmuša kamuolį Malmanis, nėra taškų, pratęsk savo ataką Pieno žvaigždės. Vaitkus turi ką padiskutuoti, jo nuomonė taškai turėtų būti įskaityti, savo varžovas išmušė kamuolį iš apačios, bet matome, kad atrodo viskas pagal taisyklės buvo, gerai sužaidė ten Malmanis. Gendopas Gilonui, 8 sekundės lieka atakai, short rollas ir pats 2 taškus į pražangą pelno Martynas Pocevičius, įsisiautėjo mobilus Pieno žvaigždžių komandos centras. Visiškai skirtingi du vidurio puolėjai žaidžia Pieno žvaigždžių gretose, Julius Jucikas galingas žaidėjas baudos aikštelėje. Pocevičius irgi nėra tas metantis iš tolimos distancijos, bet labai mobilus, vikrus žaidėjas. Ir tikrai atletiškas, šoklus, praėjusios rungtynėse su Žalgiriu Pocevičius net įdėjo apsisukęs 360 laipsnių. Ore ir taiklus Pocevičiaus metimas. 57-66. Na, gera pradžia nuteikia optimistiškai turbūt Pieno žvaigždžių komandos sirgalius. Ekipa pradėjo kėlinį 5-0, bet dabar vėl praleidžia 2 taškus. Gilonas. Veržiasi, pražanga fiksuojama, kelia ranką į viršų Deividas Gailius. Sunku, žinoma, tokioje situacijoje, 1-prieš-1, Gilonas jau buvo įsibėgėjęs, jis kur kas vikresnis, taigesnis. Gailius, galima prisiminti, labai sėkmingai žaidė ir Eurolygoje su Klaipėdos Neptūno komandos apranga, buvo komandos lyderis. Dabar tokios greičio savybės, sakyčiau, jau nebėra Gailiaus, bet patirtis, tas geras pataikymas vis dar yra, plikys. Tiksliau, Malmanis rodo, kad reikėtų peržiūrėti epizodą. Vieną peržiūrą jau yra išnaudojęs Mindaugas Brazys. O čia švilpuką girdime ir vis dėlto taip. Teisėjai pasitarė, atiduoda kamuolį Klaipėdos Neptūno komandai. Bet gali ir Ramūnas Cvirka taip pasitelkti peržiūros taisyklę, tai ir daro dabar jis. Bus įdomu, nes vienas teisėjas atidavė kamuolį Pieno žvaigždėms, po to po pasitarimo kamuolys atiteko Klaipėdos Neptūno komandai ir Ramūnas Cvirka nusprendė apeliuoti. Tikrai kol kas labai įdomios buvo tarpusavio rungtynės, minėjau, kad 91-85 pasvalyje jas laimėjo Pieno žvaigždės. Ir taip pat kitą mačą galima prisiminti sezono pradžioje Klaipėdoje, tada Pieno žvaigždės įveikė savo varžovus 1 tašku, tada ko nelaimėtos rungtynės pralaimėjo Klaipėdos Neptūnas spalio 3 dieną. Ir atrodo, kad kamuolį lietė paskutinis Martynas Pocevičius, bent jau žiūrint į šį pakartojimą.
Čia teisėjai pasižiūrės į viską iš arčiau. Klausimas, ar lietė kamuolį Pocevičius, ar nuo Malmonio. Jis skriejo už aikštės ribų, jeigu kamuolys praskrijo pro rankas Pocevičiui. Tokiu atveju Neptūnas kamuolį turės, jeigu kliudė šiek tiek kamuolį Pocevičius. Klaipėdiečiai kamuolį kontroliuos. Ir taip, Neptūnas kamuolį turės. Brūkštelėjo ten šiek tiek į kamuolį Martynas Pocevičius. Ir čia Klaipėdos Neptūno aistruoliai, kurie atvyko, kelionė gana tolima. Kamuolį į žaidimą grąžina Mindaugas Girdžiūnas. Matas Vaitkus, Deividas Gailius. Ir įkerta Matas Jogėlas, stumiamas yra jis. Čia toks rizikingas užmetimas. Labai tolimas perdavimas. Matas Vaitkus, Ignas Vaitkus šį kartą pažeidė taisyklės. Matas Vaitkus kitoje barikadų pusėje. Dabar jis ir grąžins kamuolį į žaidimą. Girdžiūnas. Matas Vaitkus veržiasi į dešinę pusę, atakuoja. Toks girdžiūniškas metimas iš vidutinio nuotolio prasiveržus. Stabtelėjo Matas Vaitkus ir jo metimas taiklus. Šiandien Matas yra pelnęs jau 8 taškus. Gilunas. Taigi pirmą pergalę tarpusavio rungtynėse gali pasiekti Klaipėdos Neptūnas. Dabar turi +13 ir dar gynyboje dirba gerai. Bėga į greitą ataką Matas Jogėla. Greitoje atakoje 2 taškai, kuriuos pelno Deividas Gailius. Vienas vyriausių Neptūno komandos žaidėjų ir po šio dvitaškio +15 rekordinė Neptūno persvara. Minutės pertraukėlės prašo Ramūnas Cvirka. Dar vienas sėkmingas kėlinys yra Klaipėdos komandai. Pradžia buvo geresnė šiek tiek Pieno žvaigždėms, bet dabar klaipėdiečiai jau laimi šį ketvirtį, rezultatu 6-5. Jonas Gilonas pradeda šeimininkų ataką. Vaitkus, taip pat Pocevičius, Šaulys ir Kovaliovas žaidžia. Šaulys šokdina Jogėlą. 2 žingsnis, netaiklus metimas. Nepataiko Evaldas. Deividas Gailius. Žaidžia nugarai krepšį prieš Igną Vaitkų. Nusimeta kamuolį. Matas Vaitkus laisvas, nepataiko tritaškio. Tikrai gali mesti iš toli Matas. Bet šį sezoną tritaškiai jo 28%. Norėtųsi turbūt gynėjų geresnio pataikymo. Dvitaškius meta Vaitkus tik 31%. Baudos 84. Bet kaip ir minėjau, jo žaidimo laikas tikrai yra ūgtelėjęs. Julius Jucikas pasirodo aikštėje, keičiamas yra Martynas Pocevičius. Rokas Gustys taip pat rungtyniauja, tad matysime tą būtent galingų vidurio puolėjo akistatą. Į dešinę pusę veržiasi Jogėla ir grūda kamuolį į krepšį. Gražus epizodas, turbūt gražiausias šiame mače. Dešinė ranka puikiai pranėrė Matas, bet Matas jau yra toks krepšininkas, kuris tikrai mėgsta užbaigti atakas labai efektingai. Gilunas atgal. Šaulys atakuoja ir pataiko. Evaldas iš vidutinio nuotolio mažina skirtumą po šio taiklaus metimo iki 15 taškų. Ką tik buvo -17. Taip pamažu po kruopelytę ir susikrovė rekordinę persvarą Klaipėdos Neptūno komanda, kuri dabar šiek tiek nubraukta. Vaitkus. Imituoja užtvarą Rokas Gustys, meta iš toli Deividas Gailius, netaikliai Malmonis netitvėrė, dabar niekas jo.
Čia buvo šalia Evaldas Šaulys, bet šiaip Malmanis yra tas varžovas, už kurį turėtų būti atsakingas Artiomas Kovaliovas. Dar kartą čia būtų norima nesportinės panašu pražangos Rokui Guščiui. Tai dabar bandė rodyti Pieno žvaigždės. Na, situacija panaši kaip ir artimas Roko Guščio žmogus, taip galima sakyti. Domantas Sabonis irgi buvo prilaikęs koją Dreimondo Grino. Rokas Gustys šį kartą taip pat ir jam fiksuojamas taisyklių pažeidimas ir pražanga gali būti sugriežtinama. Teisėjai peržiūrės epizodą. Ir Guščiui gali būti didesnės sankcijos. Jeigu tikrai tai buvo tyčinė pražanga, tyčinis sučiuopimas už kojos. Čia matome krito Gustys, bet tarsi specialiai atrodo nežaidė šį kartą varžovui į kojas Rokas. Neptūnui po šio mačo liks nedaug, liks iki reguliariojo sezono pabaigos tik 4 rungtynės. Ir Neptūnas preliminariai dar gali kilti į 5. poziciją, bet galimybės lieka visiškai teorinės, nes atsilieka 2 pergalėmis nuo Jonavos IBEP, 3 laimėtomis rungtynėmis nuo Uniclub Casino Juventus ir net 5 mačais nuo 7bet Lietkabelio. 4. vietos tikrai nepasieks Neptūnas, namų pranašumo neturės, fiksuojama paprasta pražanga. Turbūt galima tikrai su teisėjų sprendimu sutikti, ten tarsi tyčia nežaidė varžovui į kojas Rokas Gustys. Ir keitimas Neptūno gretose, aikštėje Mindaugas Girdžiūnas. Sėdasi ant suolo dabar Rokas Gustys. Ir Oskaras Pleikys. Rungtyniaus priekinėje linijoje, vidurio puolėjo pozicijoje. Mobiliu 5 bandys žaisti Klaipėdos Neptūno komanda. Gilonas. 1 prieš 1, įmeta kamuolį į šortrolą čia Juliui Jucikui. Jucikas ant prabėgimo komandos draugui, prabėgančiam atlieka perdavimą, bet šį kartą taškų nėra, prieš Pleikį pražangos taip pat. Labai sunkiai antroje mačo dalyje renka taškus. Pieno žvaigždės pelnė 20, o varžovai surinko 29. Gailius. Į kairę pusę Pleikiui, geras perdavimas ir pražanga stūmė. Dabar Pleikis žemesnis varžovas, Ignas Vaitkus. Geras derinys 2 prieš 2. Deividas Gailius dabar dalyvavo šioje kūryboje, keitėsi gynyboje Pieno žvaigždžių komandos krepšininkai. Vaitkui yra antra pražanga ir Pleikys stoja mesti baudų. Šiandien Oskaras savo komandai yra pelnęs 8 taškus, atkovojo jis 5 kamuolius, surinko 9 naudingumo balus. 18 balų Girdžiūnas, įsirašė 16 Jogėla, 15 Gustys ir 14 Gailius. Martynas Arlauskas pasirodo aikštėje, keičiamas yra Artiomas Kovaliovas. Galbūt jau ir bus tausojamas. Jis kol kas vienintelis tikras 4 numeris, galima sakyti, likęs komandoje, kai nėra Kurmanavičiaus ir Kuksiko, kurie ir apskritai savo karjerą daugiau žaidė 3 pozicijoje. Pražanga puolime Juliui Jucikui, įsirežė jis į varžovą, nuskynė oponentą, užsiėmusį poziciją. Na taip, labai skausmingas atrodė susidūrimas Matui Jogėlai. Jogėla nepabūgo Juliaus. Tikrai užsiėmė poziciją, nejudėjo, čia akivaizdžiai pražanga puolime. Matas Vaitkus. Pleikys stato užtvarą, Vaitkus veržėsi į dešinę ir vėl atakuoja, netaikliai tai daro. Mindaugo Girdžiūno vėl pobūdžio metimai, prieš tai pataikė Matas, dabar jau jis netaiklus, o čia pražanga fiksuojama Vaitkui, netrukus Žygimantas Janavičius pasirodys aikštėje. Matas Vaitkus yra keičiamas. Šiaip visai neblogas rungtynės šiandien sužaidė jaunasis Neptūno komandos gynėjas. 8 taškai jo sąskaitoje, 8 naudingumo balai, galbūt rezultatyvių perdavimų mažoka, atliko tik 1, Janavičius beje 5, Jogėla 3 ir Gailius net 4. Gilonas Jucikui bando įkišti kamuolį, Julius ir susitvarko prieš kelis varžovus. Na, jeigu tokioje padėtyje kamuolį gauna Julius Jucikas, labai sunku jį sustabdyti. Julius prieš tai buvo nepatenkintas, kad jam kamuolys nėra įvedamas. Taiklus metimas, pataiko Deividas Gailius.
78-61, plius 17. Gilonas. Šortrolė kūrė Julius Jucikas, nusimeta kamuolį Ignui Vaitkui, pražanga. Matas Jogėla pažeidė taisyklės prieš Igną. Ir baudų metimai jau yra metami, nes tai yra 5. komandos pražanga. Pieno žvaigždės taip pat yra prasižengusios 4 kartus. Ignas Vaitkus šiandien vos 2 taškus yra pelnęs, pataikė 1 metimą iš 7. Ką ir kalbėjo apie Vaitkų, kad norėtųsi turbūt geresnio jo žaidimo. Skaičiai nėra prasti, 9 taškai, 10 naudingumo balų, bet Ignas pataiko tik 26% tritaškių šį sezoną. Ir taip pat, kalbant apie statistiką per pastarąsias rungtynes, irgi įvairiai žaidžia Ignas Vaitkus, 10,17 naudingumo balų su Labas Gas, už Žalgiriu pelnė 6 taškus, surinko 6 naudingumo balus. Žygimantas Janavičius rengia komandos ataką. Deividas Gailius. Matas Jogėla į kontaktą, sunku metimą pataiko, bet jis nebus įskaitytas, nes tai yra pražanga puolant. Julius Jucikas užsiėmė poziciją, įsirėžė į Matas Jogėlą ir pražanga fiksuojama. Antra pražanga Matui, bet Neptūnas atitrūkęs jau net 15 taškų. Evaldas Šaulys grąžina kamuolį į žaidimą. Džonas Gilonas. Julius Jucikas, galinga jo užtvara, Gilonas veržiasi į dešinę, kairę ranką meta, nėra taškų, bet yra pražanga. Džonas Gilonas šiandien yra surinkęs 10 taškų, gana ilgokai sėdėjo ant atsarginių žaidėjų suolo antroje mačo dalyje, šiaip su Gilonu atrodo, kad solidžiau žaidžia Pieno žvaigždės. Corey Allenas pataikė 2 metimus iš 8 šiandien, Gilonas įmetė 3 iš 8, Cunningamas 2 iš 6. Na vėl, šie legionieriai kartu šiandien surinko tik 19 taškų iš 63, o tai yra ko nesmogiamoji jėga Pieno žvaigždėse. Vidutiniškai 11 taškų renka Corey Allenas, 12 meta Jaredas Cunningamas ir 12 meta taip pat ir tas pats Jonas Gilonas. 11 taip per rungtynes, tad visi šie krepšininkai kartu sudėjus pelno 35 taškus, o šiandien tik 19. Taiklus Jonas Gilonas. Žygimantas Janavičius. Matas Jogėla veržiasi į dešinę pusę ir taškai yra pelnyti, bet prasižengia Jogėla dar kartą puldamas varžovų krepšį, 2 pražangos jam puolant. Štai čia Jogėla pasidarbavo šiek tiek rankomis, kairė ranka. Ir kai stringa Neptūnas puolime, Pieno žvaigždės tuo bando naudotis, dabar ištirpino deficitą iki 13 taškų ir dar turi kamuolį savo rankose. Gilonas pats iki galo koks staigus vikrus, bet tas staigumas šį kartą neduoda naudos, nes nepavyko atlikti kokybiško metimo. Pražangos taip pat negavo Jonas Gilonas. Janavičius į pusiau kraštą, Mindaugas Girdžiūnas, žaidžia nugarą Deividas Gailius. Pražanga fiksuojama, Ignas Evaldas Šaulys šį kartą taip, jis pažeidė taisyklės. Stumiamas buvo Deividas Gailius, naudojasi patyręs Neptūno Vilkas tuo, kad tai yra jau daugiau kaip 4 varžovų komandos pražanga ir stoja Gailius prie baudų metimų linijos, šiandien jis su 11 taškų. Na, starto penketas labai produktyvus buvo šiandien Neptūno gretose, 17 taškų Girdžiūno sąskaitoje. 13 surinko Gustys, 11 Gailius, 10 pelnė Pleikys, 4 surinko Žygimantas Janavičius, bet jis išdalijo 5 rezultatyvius perdavimus. Ir Matas Jogėla, kilęs nuo suolo, pasižymėjo 11 taškų. Rinaldas Malmanis taip pat pasirodo aikštėje, 4 taškai, 8 atkovoti kamuoliai, 3 jų puolant yra Malmanio sąskaitoje, irgi visai neblogas Latvijos rungtynės. Jonas Gilonas. Martynas Arlauskas. Perdavimas Juliui Jucikui. Jucikas prieš 2 varžovus. Žaidžia nugarą Julius. Gera pagalba ir apsigina dviese. Dabar jau Pleikys su Jogėla, bet atkovoja kamuolį puldami Pieno žvaigždžių komandos krepšininkai. Su Žalgiriu taip pat mačo pabaigoje, kai tarsi jau rezultatas buvo aiškus, nugalėtojas buvo aiškus.
tada nemažai kamuolių nusiėmė Pieno žvaigždžių komanda puldama. Girdžiūnas veržiasi į dešinę pusę, pražanga. Julius Jucikas gauna dar vieną pražangą ir tai yra 5. Juliaus pražanga, tad dabar matysime greičiausiai Martyną Pocevičių rungtyniaujantį per likusias 3 minutės. Tokios dviprasmiškos Juliaus rungtynės, pats atrodo šiandien įnešė visai neblogai, žaisdamas neblogą indėlį puolime, pelnė 9 taškus, bet centras šiame mače net kovojo ne vieno kamulio, 2 kartus suklydo, 5 kartus prasižengė, na, bet kartai žinoma ir jam nebuvo įvedamas kamuolys, kuo nebuvo patenkintas Julius. Pataiko Mindaugas Girdžiūnas. 18 taškų šiandien surinkęs Neptūno komandos gynėjas. Gera užtvara Gilonui ir taiklus Džono metimas. Skirtumas tirpsta iki 10 taškų, tad viskas dar tikrai nebaigta šiame mače. Gerą užtvarą pastatė Martynas Pocevičius. Minutės pertraukėlės prašo Mindaugas Brazys. (80-70) tokį rezultatą turime, šiek tiek trūktelėjo prieki Pieno žvaigždžių ekipa šiose rungtynėse, o čia ir Orlen Lietuva rungtynių epizodas. Gražiausias momentas Mato Jogėlos skrydis, neabejotinai gražiausia situacija, nebuvo labai daug dėjimų šiandien. Taigi rungtynių šeima čia taip pat matome, kurią pristato Antėja. Atkeliavo pastebėti taip pat šių rungtynių, tikėjosi Pieno žvaigždžių pergalės apskritai namuose, kaip ir minėjau, pasvaliečiai daug rungtynių jau nebeturės. Bus galimybė pasižiūrėti akistatą su Gargždais balandžio 26 dieną, taip pat ir gegužės 2 dieną akistata su Jonavos Sibet. Ir tai bus visos likusios rungtynės, kurios bus žaidžiamos namuose. Gerai nusimetamas kamuolys į kampą, Matas Jogėla veržiasi, meta puskablį, nepataiko Matas. Ir Džonas Gilonas ir toliau bando skriausti varžovus, bet štai taip žaidžia Matas Jogėla. Iš nugaros blokuoja varžovo metimo tarsi Lebronas. Dar vienas puikus epizodas Jogėlos. Ir žinoma Džonas Gilonas. Nieko nežiūrėdamas bėgo į greitą ataką, bet būtent dabar reikia greitų išpolių Pieno žvaigždėms, nes -10 ir lieka tik 2 minutės. Evaldas Šaulys. Džonas Gilonas ir toliau įmas iniciatyvos, 17 taškų jau yra surinkęs Gilonas. Džerdas Kaningiamas. 2 minutės lieka Gilono metimas ir dar kartą pataiko Džonas Gilonas. Šio krepšininko benepisas 4 kėlinyje. Prieš tai Gilonas irgi žaidė rezultatyviai, pataikė ne vieną metimą. Matas Jogėla iš toli neatsako tritaškių, nusiima kamuolį Martynas Pocevičius. Na, kaip ir minėjau, pirmos tarpusavio rungtynės taškų pralaimėjo Klaipėdos Neptūnas, galima sakyti laimėtas rungtynės. Ir jeigu dabar būtų pataikęs Evaldas Šaulys, intrigos lygis būtų pasiekęs tikrai nemažą. O čia dar kartą Mato Jogėlas. Blokas. Žygimantas Janavičius. Veržiasi Žygis į kairę, atgal Pleikys neatakuoja, žinoma, iš toli. Tokie metimai būtų naudingi Pieno žvaigždėms, jau labiau, kad dar ir laiko atakai lieka labai daug. Tritaškis taiklus, pataiko Matas Jogėla. Ir galbūt šiuo tolimu metimu uždaro rungtynes. Minutės pertraukėlės dar prašo Ramūnas Cvirka.
Klaipėdos Neptūnas artėja trečios pergalės iš eilės link. Laimėjo prieš Šiaulius 2 taškais, labai rezultatyviose rungtynėse svečiuose 89-87. Laimėjo, tada, kai Matas Jogėla pataikė fantastišką tritaškį, taip pat laimėjo ir prieš Nevėžio Optibet 97-91, 6 taškų skirtumų. Ir šiandien vėl 83 taškai, tiesa, geriausios gynybinės rungtynės iš tų pastarųjų 3 akistatų. Jaredas Cunningamas paleidžia tritaškį, nepataiko jo ir Žygimantas Janavičius atkovoja kamuolį. Neprasižengs dabar, ko gero, jau pieno žvaigždės, -10 tikrai yra daug. Prieš tai ir geros rungtynės su Ryto komanda, kai irgi galėjo kabintis Klaipėdos Neptūnas, tad šis balandžio mėnuo tikrai yra gana solidus. Iš baudos aikštelės Oskaras Pleikys ir vienas tų žmonių, kurie padeda Klaipėdos komandai kilti aukštyn, yra būtent Oskaras Pleikys. Galima kalbėti ir apie Matą Vaitkų, kad tikrai kokybinį šuolį padarė. Taiklus metimas iš toli, Džonas Gilonas ir toliau tiesiog siaučia, 23 taškai, tiek yra pelnė šiandien Džonas. Minutės pertraukėlės dar prašo Mindaugas Brazys. Net su 29 procentais tritaškių šiandien Neptūnas gali laimėti rungtynes. Jei ne Džonas Gilonas, galėjo laimėti lengviau, bet Džonas žaidžia šiandien savo geriausią sezono mačą. Buvo 20 taškų rekordas, dabar turi 23 jis. Ir Gilonas dar ir surinko 24 naudingumo balus. Rekordas 25, tad iki to dar stinga, bet tada, kai žaidė prieš 2 metus, pieno žvaigždėse buvo pelnęs 34 taškus ir surinkęs 35 naudingumo balus. Čia norėjo pražangos. Gilonas niekaip nepavyksta prasižengti, nepataiko Neptūnas, bet atkovotas kamuolys. Ir pelnyti taškai. Antra galimybė. Čia Šaulys gražiai praneria, pataiko Evaldas Šaulys. Šiandien Šaulys pelnęs savo komandai 10 taškų ir toliau spaudžia savo varžovus. Pasvalio pieno žvaigždžių komanda nuo galinės linijos, bet dabar panašu, kad tai jau bus viskas. Galima pasveikinti Klaipėdos Neptūną su pergalė šiuose rungtynėse 87-78. Ieškant pergalės priežasčių, galima kalbėti apie gerą dvitaškių pataikymą, 61 procentas, 30 iš 49. Taip pat ekipa atkovojo 8 kamuolius puldama, suklydo tik 7 kartus ir žinoma geras Mindaugo Girdžiūno žaidimas. 18 taškų 19 naudingumo balų, jis tokiais momentais trūktelėdavo komandą į priekį, kad padėdavo ekipai susikrauti persvarą. Na ir žinoma, prastas pieno žvaigždžių komandos lyderių žaidimas. Corey Allenas ir taip pat Jaredas Cunningamas kartu pataikė šiandien tik 3 metimus iš 15. Džonas Gilonas trūktelėjo ekipą į priekį, bet to nepakako. Taigi, kalbant apie turnyro lentelės situaciją, čia geriausias mačo žaidėjas Mindaugas Girdžiūnas, 18 taškų 19 balų. Taigi, Neptūnui tai yra 14 pergalė. Ši ekipa pasiveja Sibet, atsilieka tik 1 laimėtų maču. Priartėja, sakykime, tai prie Sibet, pieno žvaigždėms yra 22 nesėkmė, 7 tik pergalės, bet kaip ir kalbėjo Ramūnas Virka, tokio sezono jis dar ko gero nėra turėjęs, kad tiek krepšininkų taip dažnai iškristų. Šiandien taip pat be Furmonavičiaus ir Kuksiko, be 2 svarbių žaidėjų teko rungtyniauti, bet ekipa pasipriešino, tačiau pralaimėjo. Ačiū visiems, kad stebėjote šias rungtynes, kurias